Namai gražus, visi papuošti. Čia ko gero mes einam į miesto vidurį. Va ten čia kokia faina kavinė. Kur? Va ten, va, tas tokis arka tokia padaryti. Koks aptinės, biškį gerokai pagėręs vyno gal buvo. Ir akys raudo. Ir labai gražus namai išrašinėti, išpiešti. O, čia gali gal paragauti vyno. Atsisuki kranelį savo. Mūsų eilinės išeiginės, tai nutarėm nuvažiuoti į Prancūziją. Orai dar geri. Miesteliai turėtų būti Gėlėse. Tai sakom, nuvažiuojam dar į Prancūziją. Pasivaikščiosim po miestelį tą, kurį nebuvom. Pasivaikščiosim, pasigrožėsim gėlėm ar miesteliu pačiu. Nes kai esam žiūrėję, skaitę, kad miestelis vienas iš gražiausių Alzase, čia prie Vokietijos sienos. Užvažiuosim į parduotuvę apsipirkti, nes Prancūzijoje vaisiai, vynuogės, jos skanios, saldžios, dabar pats tas sezonas. Ir po to važiuosim kemperių stovėjimo aikštelę. Vieną kartą atvažiavom, vieną kartą buvom, suplanavę, nuvažiavom, bet pravažiuot buvo neįmanoma, nes neveikė, šlagbaumas nepasikėlė, nenuskaitė, po to skaitėm internete, kad didelės problemos. Tai išvažiuoti negali, tai įvažiuoti negali, tai mes įvažiuoti negalėjom, tai apsisukom, nuvažiavom greta, yra didesnis jau miestas, jau nemažas Kolmar, tai ten apsistojo, o šičia taip ir nepatekom. Tai šiandien irgi pabandysim įvažiuoti į tą kempingo stovėjimo vietą. Ir dieną vakare eisim pasivaikščioti po miestelį. Ir dar kas įdomu, yra kalnas, čia prasideda kalnai, neaukšti, tai yra ant kalnų griuvėsiai, yra pilys, yra griuvėsiai, tai ko gero sekančią dieną eisiu pasivaikščioti link griuvėsių, pilių, užlipti, pasižiūrėti. Miestelis vadinasi Rebenvilė. Sakau dėl to, kad aš jį pamirštu. Tai nėra garsus miestelis, bet jis turėtų būti labai įspūdingas, kaip ir nuotraukose, kur važiuodami mes pirmiausia pasižiūrėjom internete, ką pamatyti, kur pamatyti, kokiu atstumu galim nuvažiuoti. Tai čia irgi vienas iš gražesnių Alzaso, Prancūzijoje esančių nedidelių miestelių. Dabar yra rugsėjo vidurys, dar šilta, pasižiūrėjau dieną 20-22 laipsniai turėtų būti. Kaip ir oras gražus. Ryte 12 laipsnių buvo. Su kemperiu dažnai išvažiuojam, praktiškai sulaukiam šeštadienį, sekmadienį, netgi penktadienį išvažiuojam, tai kas antrą, kas trečią išvažiuojam. Mums netoli važiuosi 200 km Prancūziją, Austrija apie 100, Šveicarija gal 70 km. Tai vis tada važiuojam kažkur tai, kad nepraleist šeštadienį, sekmadienį namuose, neprasidėti namuose. Čia tokia netoli greta visai kelio, tokia va didelė stovėjimo aikštelė, kur dabar šiuo metu einu, tai čia įvažiuot kaip ir ne, bet va ten, kur kemperis stovi, tai kaip ir nemokama didelė aikštelė. Tai važiuoju čionais visada galima sustoti, manau, jokių ženklų nėra draudžiamų, vieni stovėjom, viena juoda mašinėlė. Miestelį vietos niekaip neradom, kur kempingų stovėjimo vieta, ten viskas užimta, radom kažkur įkišom. Eisiu pasižiūrėsiu pačio miestelio, ar gal galima kur nors kitur perstatyti, nes vieną kartą buvom atvažiavę pirmą kartą, tai pasistatėme tai va prie gatvės. Nu, bet čia ženklų jokių nėra, kad negalima stovėti ar ką.
Tai, bet mašina kreivai stovi. Galva žemyn, jeigu miegoti reikėtų. Einu truputėlį praeisiu, pasižiūrėsiu. Ko gero, šią miestelį jis gan populiarus, tai mašinai pastatyti sudėtinga, su lengvosiomis, tai taip, gali privažiuoti jokių problemų, bet kemperiams yra parodyti ženkliukai, kad negalima. Tai yra tokia situacija. Einu biškį pavaikščiosiu, pažiūrėsiu, gal matysiu, kur perstatyti galima tiesiau pastatyti mašiną. Kaip? Vaikam kelias į licėjų eiti į kalną. Ne, čia ėjimas į kalną, kur aš noriu rytoj eiti čia į tuos griuvėsius. Gražus miestelis, čia pati pradžia miestelį. Čia rytoj planuoju šituo keliu keltis į griuvėsius. Ganėtinai aukštai, man atrodo. Kai važiavom tai ant kalnų, griuvėsiai buvo. Kažkas girdžiu malą, aš praeisiu, pasižiūrėsiu, kas ten yra. Ką čia gamina. Šiaip čia labai populiarina ateljė. Čia visur, va, išsunkta. Čia gamina vyną, manyčiau, nes čia išspaustos vynogės. Ir šis miestelis tuo ir užsiema. Gamyklos, gamyklėlės, gamina vyną. Galvoju, kas čia tai bilda? Nuėjau pasižiūrėti. Tikrai gamina vyną. Vynogės išspaustos ir iš tų sulčių net ir kvapas, kaip vyniniai kokioj. Labai nebūdinga namam spalva. O čia va ta vyninė, kur vynų duoda. Paskaitėm, kad Rieslingą gamina. Tai kiek suprantama, Rieslingas, man atrodo, rūgštus vynas. Šis miestelis labai suspaustas, kiemai labai mažiukai. Mašinom irgi nėra kur pastatyti vietos. Čia ant kalno matyti pilis, buvusi pilis, dabar likę tik griuvėsiai. Turistai važiuoja dviračiais, elektriniais dviračiais, irgi prikabėta navigacija ir žiūro, kur važiuoti. Balkonai, bet kokios durys neaukštos. Kokios aukštas. O čia dar žemiau. Praktiškai man pro jas praeiti reikia net pasilenkti. Kiemeliai irgi mažiukai, bet labai įdomus namai. Ir spalvoti dar išlenktas, taip nedaro tiesa, tai dar ir išlenkia. O dabar pats tas laikas atvažiavom, kai gėlės dar žydė. Arklių pakaustytojas. Bet Alzase, matai, visi namai, Fachwerk architektūra. Ir kiekvienas namelis irgi spalvotas. Jie čia gyvena, jie vyną gamina, gamyklos vyno ir turistai. Aišku, vyno bačkos parodyta, kadangi jie šito ir užsiema vynu. Bet jie tokie nedideli miesteliai, jie tokie ramūs.
Čia irgi labai populiarūs Prancūzijoje tokie užeigos. Tai vienoje vietoje bulkutės, kitur duona, sūriai, kažkur vynas atskirai, nesuplakta į vieną. Duoninė. Čia labai ilga duona iškepta. Bet jau atpjauta, ko gero per pusę perpjauta. Nebuvo 3 metrų, nėra tokio čia stalviršio, kad ją padėti. Perpjauja per pusę ir gavus po 1,5 metro. Žmonės dar paspaudžia, ar tikra. Per maišiuką. Visi net įsižioja, pamatė tą ilgą duoną. Tikrai įdomu, tai ir krosnis turi būti tokio ilgumo. Prancūzai išradingi. Visada atvažiuoja į Prancūziją, į miestelį kažkokį, didesnį, mažesnį. Dažniausiai važiuojam į miestelius mažesnius. Tai tikrai įspūdinga, kažką naujo pamatai. Čia miestelis jisai yra tokis į ilgį daugiau. Tai manyčiau, gal pagrindinė gatvė einam ir visą tai matom, visą tą grožį. Nu, bet turistų tik daug. Nusivinėjo savo miestelį. Ribenvilė. Prancūzų kalba labai graži. Kai mokykloje mokinausi, tai jinai tikrai buvo negraži. Gal mokytas negražiai kalbėjo, sunku pasakyti. Bet realiai Prancūzijoje, kai keliauni, vaikštai, tai labai gražiai skamba ta prancūzų kalba. O taip eini miesteliu ir nežinai, ką pamatysi. Ir kiekvienas kampas gražus nameliai. Einam gatvelėmis, pamatėm, kad žmonės labai išsipuošia. Einam, sakom, pasižiūrėsim, gal kokios vestuvės, nes visgi įdomu, kaip žmonės per vestuvės rengiasi, ką jie veikia, kokiam stovi, ta prasme girti ar dar negirti, ta kultūros dalis kokia. Koks gražus miestelis. Va, matau jaunąją. Nu jo, aišku, yra čia kur pasifotografuoti. Iš toli kaip čigoniukai. Nefotografuoja, ko gero netrukdysim. Irgi labai namai gražūs, visi papuošti. Ai, netrukdysim. Nu. Kai? Va, kokius siaurukas. Va, vienas langelis. Nu. Ir gražu. Čia Yra kokie, siauras. nu, 4 metrai pločio. Nu, telpa 2 guli lova ir išlipti iš lovos. Iš vienos ir iš kitos pusės. Viskas. Arba jeigu įlipai į lovą, tai jau nelipti iš jos. Nu. Nežinau, ką reiškia, žiūrėk, kokius šventieji, kas čia. 3 karalius. O kodėl dabar pakabyta? Ai, čia gal visą laiką ir kabma. Čia ko gero vartai į miestą. Pasižiūrėsim, ar mes įeisime į miestą, ar mes išeisim iš jo. Labai gražus vaizdas tarp labai gražių namelių. Matosi pilis. Varkoja balandžiai. Bučiuojasi balandėliai. Čia ko gero išėjom į miesto aikštę, centrą. Jo, ir bažnyčia čia. Tai jo, čia bus miesto aikštė.
Bažnyčių stogai ornamentais išdėta čerpės. Čia ko gero mes einam į miesto vidurį. Nu, į laiko tai viskas. Čia ko gero kam sunku vaikščioti, tai 9 eurai kainuoja. Ai, jie visi su ausinėm. Jiem pasakoja, Mais ça donne du baume au cœur à tout le monde. Linksmi žmonės, ne? Iš nieko padaro tą tokią nuotaiką. Tūkstantis 782 metai. Nu, maniškiai užeina kur blizgučiai. Nu, gintarą pamačiau lietuvišką. Nebūtinai lietuvišką gal. Ne, bet darbai tokie įdomus. Aš tokį gabalą turiu gintarą, užsikabinau, čia kainuoja 1800 ir vaikštau kaip kentės. Kuris gintaras kainuoja 1800? Va šitas gabalas. Šitas 1800? Taip. Nu, filmuoti, sako, negalima. Pafilmavom tą gintarų parduotuvę. Pardavėjas sako, ne, filmuoti negalima. Čia karvė įvedė į parduotuvę. Nu. Va ten čia kokia faina kavinė. Kur? Va ten, va, tas tokis arka tokia padaryta. Ten kavinė? Aha. Va yra ekspozicija, įėjimas laisvas, 100 metų, 1000 metų. Tu ką, prancūziškai supranti? Istorija. Nu, tai čia biškai galima suprasti. Nu, tai. Aš galvoju, kad aš mokinuos prancūzų kalbą mokyklai ir nieko nesuprantu. O jinai nesimokinus jau supranta. Na jo. O ten vynogės. O ten vynogynai auga. Kokie drabužiai pas juos įdomu, viskas spalvota. Visokių spalvų ir blizgučių ir ko tik nori čia, ir margumai. Labai žmonės įdomiai apsirengę. Pasipuošę, nebijo ryškių spalvų. Kaip ir miesteliai, nedideliai išpiešti. Pavyzdžiui, šitą parduotuvėlį. Ant tiek marga, tiek visko pridėta, kad sunku pasakyti. Kainos, tai manau, didelės. Nu, tai čia namų darbo viskas. Čia Taip išmarginta, taip viskas spalvota. konservai visokie, sirupai visokie, dešrus, ko tik čia nėra. Eini per tą miestelį, aš pasižiūrėjau, jisai kažkur gal ilgo šis senamiestis ar miestelis, apie 2 kilometrus. Tai eini praktiškai visą tą kelią ir žiūri, žiopsai. Tikrai yra ką pasižiūrėti. Visgi ir sutvarkyta, nudažyta, gražiai. Jei, nu, čia ko gero neprivačiai, manęs čia neišvis gal.
Iš akmens. O gal ir ne? O gal ir akmuo. Labai net įdomu. Kriauklėm, žiūrėk, lėkštutė. Valgyt. Taip? Nu. Kai viskas spalvota, marga. Taip. Čia reikia lėtai eiti ir stebėti, nes ant kiekvieno kampo kažką... Ir vadinasi, žiūrėk, Lefaife, tipo švilpėja Janas 1300 metai, 300 metų. Bet vat užrašai tokie vokiško šrifto, tokie su... Čia vokiškai rašyta, Lefaife, Pfeiffer yra vokiškai, Elzasas buvo anksčiau Vokietijoje. Tai priklausė tai vokiečiam, tai prancūzam. Ir po pirmojo pasaulinio karo, man atrodo, Alzasas jau atiteko prancūzam. Bet namai išlikę va tokio vokiško stiliaus. Fachwerk. Vidau aukštai šitą. Gandralis tuščias. Gandrai jau išskrido. Ten gandrai gal buvę, nes stogas baltas. Menestrelių kraštas buvo, tų dainuolių. Koks aptinės, biškis gerokai pagėręs vyno gal buvo. Ir akys raudo. O ten kokias įėjimas į namą, žiūrėk, įmūrytas iš... Va čia va mažas durelis. Ir viršui net namas sumažintas, kad tą namelį įgrūsti. Mašy čia va. Nu. Čia ko gero buvo praėjimas. Tai padarė kažkokį tai skladuką. Bet tai stogą padarė čerpinį. Nepamiršo. Ana stovi jie lentynose. Aha. Matyti lentynose dideli sūriai. Jo. Baisiniai, kurgi čia net kelti. Stovi jie ten ir pelėje toliau. Ir kaina auga, ko gero. Čia bulkutės, pyragėliai. Irgi labai gražus namai išrašinėti, išpiešti. Vienas vienokios spalvos, kitas mėlynas. Sekantis vėl. Kitokis pilkas su visokiais ornamais. Visi jie skirtingi. O, čia gali gal paragauti vyno. Atsisuki kranelį savo. Būtum žinoję, atsinešę kokį raktelį ar replės. Ave Marija. Čia irgi vyninė. Bijau, tipo. Nu, tai aišku, čia nes vynų auginuosi, koks tavo. 18 eurų 50. Butelis. Kilio parašyta, kilogramą. Butelis gal litrinė. Kitoj pusėj. Čia gali prisiragauti. Ai, čia meškiukas pučia muilo burbulus. Aš galvoju, kas čia su tais burbulais, kas juos pučia, o pasirodo čia meškiukas. Nu, labai įdomiai, labai įdomiai. Nu, pusburbulas laukiam buvo. Na. Tikrai sustabdo žmonės.
Kiekvieno kampo va tokios parduotuvėlės čia, kaip įdomu. Įeini į vidų. Čia kokia tai vyninė, ko gero, buvo, dėžės senos, karieta. Alsasė. 1512-1757. Čia kokie pavyzdžiai. Kaip buteliai laikomi. Man atrodo, juos laiko, po to juos persuka taip. Nu jo. Tai jau veiklos čia ko gero nėra. Čia dabar likus tokia ekspozicija tik tais. Ne, tai parašyta, kad degustuot galima. A degustuot, ką tu manai, šiuose bačkose dar vyno yra? Ne, ten. Ai, tenais. Degustacija. Va, degustuoja kažkas jau sėdė. Degustuoja žmonės, jau ant suoliuko atsisėdė. Moteris išgėrė ir vyno taurelę. Tai taip susiraukė. Manau, rūgštus buvo. O mėgėjas saldaus. Mes irgi saldų mėgstam. O čia skaitim dažniausiai ryslingas. Čia ko gero vynuogių rūšis. Tai rūgštokas. Sėdi žmonės, mėgaujasi gyvenimo. Žiūro į žmonės praeinančius. Gurkšnoja vyną. Nu liuks, kodėl ne? Prancūzai moka gyventi. Saulutė išlindo. Bet šilta vaikštoma trumpom rankojom. Nu, taip netgi šilta. Rugsėjo vidurys. Sakyčiau, laipsnių kokių 23. Daugiau netgi. Daugiau? Tikrai šilta. Einu pro arką, pasižiūrėsiu, kaip žmonės ne tik centre gyvena, bet įdomu, kaip ir už centro ribų. Tokie nameliai, o taip ir gyvena susispaudę. Šis namas irgi 1574 metai, manau. To vokiško šrifto, kai parašyta, būna išgražyta, gražiai parašyta, nelabai skaitau. Labai sunku suprastas raidės. Ant tiek išraitytos, kad visiškai nesuprantam. Saldainių tortų parduotuvė. Čia ledinukai. Tokie dideli. Čiulpinukai, ledinukai. Nu, daug labai smulkių detalių. Nu, jau ko, bet smulkių detalių tikrai daug. Lėtai einam ir grožimės. Gero vakariai irgi gražu. Pažiūrėk, kaip lempos uždegtos. Ta tokia jaukumo priduoda. Lygintuvas parodytas. Pressing. Preso būdu gal lygino. Parašyta ten po lygintuvų pressing. Čia praėjom kavinę, šokoladinį, šokoladų kvepia irgi. Motina su kokia graži kepurė, kaip pasipuošus, aukšti tokie. Jo. Labai aukšti. Sava ateina jaunoji. Tėvas veda, kiek suprantu. O gal jaunikis? Spėkit, ar tėvas ar jaunikis? Tėvas ją veda pas jaunąjį. Aš manau, kad tėvas.
Čia miesto vartai, kai suprantu. Žiūrėk, kaip galva, kokia papušta, koks patiekalas. A, čia vartai užsidaro ir ko gero yra toks praėjimą. Aha. Jeigu vartai uždaryta, gali kiekvienas praeiti. Bet iš kitos pusės, ko gero, stovi sargybiniai ir patikrina. Viskas labai senas. Jo, nu tikrai labai gražus. Labai. Princesė princo laukia pro langą. Pasipuošus. Princo ant balto žirgo, ne? Neaišku, kokį ten žirgą. Vaikščiodami dar po šį miestelį, tai dar ir lietuvių kalbą išgirdom. A kur tų lietuvių nėra iš tikrųjų? Netikėtose vietose visada sutinki. Visada, ne visada, bet ganėtinai dažnai. Mėgsta keliauti. Žmonių nėra. Gražu. Čia kelias veda į bažnyčią, einam prie bažnyčios, pasimelsim. Ilma mėgsta į bažnyčią užeiti, pasižiūrėti, kiek išpuošta, kaip išpuošta. Dažniausiai prie bažnyčių būna irgi gražu. Dažniausiai būna jie ant kalno, panoramų būna, bet ši bažnyčia ne ant kalno. Pavyzdžiui, namas, pažiūrėk, iš lentelių. Ar lentelės ar akmeninės, kaip tu manai? Akmeninės lentelės. Plokštelės, atkeltas akmuo. Na. Ir matai, kaip užtvirtintas tas geležiukas. Nu jo. Štai bažnyčia ir maumedis. Čia ne maumedis. O kas? Mamutmedis. Panašiai skamba. Gali? Ten vestuvės kokios. Bet ten pačioj bažnyčiai bus ko gero. Jo, einu aš pažiūrėt, viskas. Mane šaukia bažnyčia. Kapiec. Gal aš jau jį atsibodau, kad ją šaukia vestuvių maršas. Čia jau susimokėti, jeigu... O kažkas jau paliko kalkučius. Nebijo baudo. Šaudo ar? Ne, šaudyt nešaudo, čia imituoja kokią. Šiaip vartai tokį buvę. Imituoja, čia yra praėjimas kažkokis. Tarp namų tokis praėjimas padarytas. Aha. Gal tas pats šeimininkas, arba pas kaimynę gerai nubėgti. Galiai koks mažiukai. Na jo. Dažais smirda. Čia kaip laidai suvaryti. Taip, kaip Ispanijai. Na. O, kokia gatvė. Mes išėjom. Viskas einam į centrą. Jo. Legaliai jie galėdavo savo kvadratūrą padidinti, o tai va, iš tikrųjų jau antras aukštas, kaip sakoma, jis galėjo būti platesnis.
Tai tokiu būdu tie namai o taip ir pastatyti, kad antras aukštas platesnis, trečias aukštas dar platesnis, o pačioje kvadratūra išlieka to kokia leistina. O čia jau ramiau. Iš centro to pagrindinio išeini, jau ramiau. Ten tai buvo daug žmonių. Šurmulys didelis. Žmonės tokiuose senamiesčiuose išlenda pro langelį ir žiūro. Ispanijai būdinga, tai įsineša kėdutės prie namų, prie įėjimo. Sėdi, žiūro žmonės praeinančiai. O čia pro langelius išlenda. Schneider. Nu, pavadinimai vokiški. Viskas. Žiūrėjau, ko jie tokie linksmi. Bet jie alų daugiau. O viskis stipresnis ir linksmesnis sėdė jie ten. Krizena atsisėdė. Na, alutė, aš galvoju, perskaičiau, tai kad viskas. Langai kaip padaryta. Jie metaliniai? Jo, iš metalo.